20 tūkstančių tiesioginių transliacijų iš viso pasaulio arenų ir stadionų. Lažinkis gyvai su geriausiu lažybų operatoriumi pasaulyje. Unibet. Žaidėjai žaidėjams. Treneriu, reikėtų džiaugtis tokia pergalė. Nu, aš džiaugiuosi visomis pergalėmis. Aišku, šita labai sunki, daug kainavo. Nesužaidėm taip, kaip visi tikėjomės, tiek jūs, tiek mes. Čia galbūt mums reikia išsiaiškinti tas priežastis, bet dar kartą pakartoju, džiaugiuosi visokiom pergalėm, nes gyvenimas mane išmokė geriau blogai žaisti ir laimėti, negu žaisti gražiai ir pralaimėti. Rungtynių metu to negalvoju, vis galvoju, kaip kažką padaryti. Akivaizdu, kad esam išsibalansavę, galbūt patys kalti ir yra kažkokio objektyvių priežasčių, tai turim Joną, kada dvi rungtynės žaidėm, sakykime, turėjom baisę persvarą po krepšiais ir jį stengiamės išnaudoti. Dabar darom tą patį su Estais, kur jau nebeturim tokios persvaros, bet žaidžiam panašiai. Patys išsibalansavom su tuo žaidimu. Antras dalykas, be abejo, Estai mus irgi išbalansavo. Jie visi penki keitėsi gynyboje ir smogė per mūsų visas užtvaras visus derinius. Tokiu atveju reikėjo arba kažką iš pokrepšio, arba gerų individualių prasiveržimų, ko šiandieną tikrai nebuvo, jie darė tokią krūvą. Ir mes visą laiką dvejojom, kaip čia geriau pasielgti. Be abejo, prie ir kelių gerų gynybų, kai tau įmeta vos ne nuo centro, nematydami krepšio 3 tritaškius, tai vėlgi tau kala tai per smegenis, kad kažkur paskui bijai kažko ir rizikuoti. Ir ta baimė buvo pažaidėjus visą laiką, gerai, kad laimėjom. Dar kartą sakau, tai mus labai išbalansuoja. Aš jums sakiau anksčiau, kad mes kaip ir pradėjom tą pasiruošimą, kaip ir nieko, ir jau buvom neblogoj formoj. Sužaidė Jonas vienas rungtynės, jau pradėjom derintis prie jo, vėl išvažiavo, vėl grįžo, vėl pradėjom derintis ir vėl jo nėra. Tai, kaip sakant, nu, aš pavyzdžiui ilgai galvojau, kodėl paskutinėse rungtynėse mes pataikėm vieną 3.8, jeigu jūs pamenat. Kada tu turi tokią persvarą po krepšių, vis tiek tau mintysia visą laiką ar mesti pačiam, ar papasuoti po krepšių. Jūs truputį jaunesni, bet aš atsimenu lygiai tą patį, kai mes turėjom Sabonį ir kitus žaidėjus. Kol kiti neužaugo, neišmoko su juo žaisti, mums buvo lygiai taip pat sunku. Buvo irgi žaidimas baisus, ten kovėmės iš paskutinėse taškų. Bet berods Estijoje laimėjom kažkurias rungtynes vienu tašku. Pamenu dar su Kurtinaičiu lygiai taip pat, tai tų pavyzdžių nereikia duoti, daug ieškoti. Yra kažkiek naujų žaidėjų, kurie nelabai susitvarko su rolėmis ir jiems sunku. Ir pas mus prasideda problemas, jeigu matot, kada prasideda keitimai. Bet 40 minučių neišeina prie dabartinių greičių, prie spaudimo, prie visą laiką žaisti. Tu bandai ieškoti, kaip tuos žaidėjus patausoti ir kaip kažką daryti. Tai va tokios rungtynės gaunasi. Ne mano bus sprendimas daktaro, ta prasme, tos rungtynės šiandieną kaip ir tokios nuramino kažkiek tai pagal tą turnyrę padėti, bet be abejo mes stengiamės, mes ir be Jono turim žaisti ir rodyti visiškai kitą krepšinį ir turim kitaip žaisti, mes patys turim savyje surasti jėgų ir kaip sakant, surasti tą teisingą kelią. Tai vat, žiūrėsim, čekai irgi panašiai gynasi, labai daug keičiasi ir muša per užtvaras ir kaip mes su tuo susitvarkysim. Belgai nardo, meta drąsiai, estai laksto užsivedę, lietuviai atrodo išsivedę. Taip, nu bet aš jau jums šitą paaiškinau. Ir galbūt na, treneriai kažkaip tai gal per... Nu, jeigu treneriuose problema, galime net po šio vakaro, kaip sakė, tuos trenerius iš šono ir pirmin. Jeigu tik būtų geriau komandai. Čia, prašau. Matot, visą laiką buvo spaudimas. Visą laiką reikia padėti Mantui išvedinėti kamuolį ir visą kitką. Ir jau parodė keletas rungtynių, kada būna Artūras, nu, mums nesisekdavo per daug. Praktiškai vienas Mantas tas, kuris, jeigu jį atkabina, nesigaudo jokie deriniai.
Tai todėl norėjau, kad su Mantu šalia ar Lekavičius, ar Seibutis, ar galbūt Gailius su savais prasiveržimais, bet įsivaizduokit, kaip sunku treneriui, jeigu kiekvieną kartą reikia taip atspėti kažką, ar šitą, ar šitą. Tik buvo labai ilgas požiūrės prantinių rūbinį, apie ką buvo kalbamas? Nu, mes šeima, mums reikia ir išsikalbėti kartais galbūt, kaip sakė, gal treneriuose problema. Daug kalbama apie tai, kad žemi žaidėjai mums diktuoja sąlygas. Kodėl mes su savo aukštais žaidėjais negalim diktuoti žemom komandom? Nu, ne visiškai teisinga. Mes, pavyzdžiui, praloštose rungtynėse su belgais, berods mūsų trys aukšti žaidėjai įmetė, jūs skaičiavot kiek taškų iš 28-18 metimų, dar plus, jeigu paskaičiuosim baudas, visą kitką, tai taip nėra. Paprasčiausia, galbūt šiai dienai mes tokius žaidėjus turim ant perimetro, kokius turim. Ačiū. Dėkui.